Tiesa yra svarbu. Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, mes sveikinamės Patreon paskyroje, YouTube kanale. Su patronais mes labai greitai, už keletos dienų dar atskirai pasisveikinsime ilgame valandos epizode, na, o taip sutapo, kad šią savaitę šiek tiek trumpesni epizodai. Aš matau, kad toks formatas jums patinka, jūs gerai žiūrit, jūs reaguojat, komentuojat, rašot ir man pačiam šiek tiek lengviau tokius epizodus daryti, tai galbūt YouTube tokių būtent epizodų bus šiek tiek daugiau. Labai trumpai apie buvusius epizodus, nežinau ar jūs matėte ar ne, mano galva tikrai stiprus ir geras epizodas apie buvusį pareigūną Roką Laukutį. Žmogus, kuris dirbo policijoje, dirbo apsaugos įmonėje, buvo daug kartų skatintas, nepriekaištingos reputacijos, niekada neteistas ir taip toliau. Atvažiuoja į iškvietimą du neblaivus asmenys, iki tol kabinėjasi Kaune, Maksimos prekybos centre esančioje kavinėje Kankan prie žmonių. Rokas Laukutis išvedęs jį, apsisukęs, bando grįžti į parduotuvę. Nukentėjęs asmuo griebė jį už rankos, dabar tai yra nukentėjęs asmuo. Na, Rokas atsisuka ir suduoda jam smūgį. Tai realiai buvo kelių sekundžių reikalų. Asmuo yra neblaivus, nesėkmingai nukrenta. Kaukolės skyla ir įvertinama, kad Rokas pirmos instancijos teismas įvertina, kad pareigūnas neviršio savo įgaliojimų apsaugos darbuotojas. Antros instancijos teismas, Kauno apygardos teismas, jau įvertina, kad Rokas Laukutis viršijo būtinos ginties ribas ir dviem metam jį pasodino už grotų. Mes su juo kalbėjomės Kauno tardymo izoliatoriui, ten jis yra ir šiuo metu. Geroji žinia yra, kad aukščiausias teismas priėmė nagrinėti jo kasacinį skundą ir aš valandą bandžiau paaiškinti, kad asmenį, kuris yra pirmą kartą teisiamas, asmenį, kuris niekada nekėlė jokio pavojaus priešingai, jisai daug metų padėjo kovoti su nusikalstamumu, buvo daug kartų skatintas, dalyvavo geriausio policininko konkursuose ir taip toliau, jisai nekėlė absoliučiai jokio pavojaus visuomeniai, kodėl jį reikėtų sodinti už grotų, laužyti jam gyvenimą, kodėl mes turėtume apskritai mokėti už jo išlaikymą, už tų grotų, tai yra visiškas absurdas, aš tikrai bandžiau atkreipti maksimaliai dėmesį tai. Aš dabar nebepasakosiu visos istorijos, jūs galite ją susirasti, YouTube'as šitą epizodą užblokavo po 2 valandų, tai buvo trečias pagal žiūrimumo epizodas, kai aš įdėjau mano kanale, jis rinko po 10 tūkstančių peržiūrų per valandą, tačiau jis buvo labai greitai raportuotas, pranešta apie tai YouTube'ui, na, o kadangi tenai buvo smurto scenų, iš karto visa tai buvo blokuota ir dabar tik tai asmenys, kurie turi 18 metų, tik tai asmenys, kurie turi YouTube'o paskyras, Gmail'us, gali patvirtinti savo amžių, gali jį pasižiūrėti. Aš labai nustebau, kad nepaisant to, jog jis buvo blokuotas, dar 20 tūkstančių žmonių jį susirado patys. Tai yra, aš mačiau, kad jo yra dalinamasi įvairiose grupėse, Facebook ir panašiai. Žmonės tiesiog patys ateina per tiesioginės nuorodas, tai ačiū jum labai. Man tai rodo, kad tai nėra šiaip pramoga, ką aš čia darau, kad žmonės tą informaciją vertina ir tikrai pasistengia tą informaciją susirasti patys, jeigu net ir YouTube'as nerekomenduoja ir niekur to video nerodo. Kaip ir sakiau, nuoroda yra, galite pasižiūrėti, mes tikrai labai linkim, kad greitai būtų peržiūrėta kasacija, kasacinis skundas ir aš labai tikiuosi, kad Rokas Laukutis galų gale galės grįžti pas savo šeimą, man teko bendrauti ir su jo artimaisiais, ir su jo porininku, ir su pareigūnais, kurie dirbo, tikrai visi absoliučiai yra, na, šokiruoti pačios situacijos, kad tai iš viso buvo įmanoma. Žmogus, sakau, pirmą kartą, na, ir situacija yra visiškai vienareikšmiška, tai yra kita pusė provokuoja konfliktą, kabinėjasi prie žmonių ir taip toliau, na, galbūt tu neįvertinai iki galo savo jėgos, galbūt galėjai reaguoti kitaip, bet vėlgi tai yra sekundžių klausimas, mes apie tai labai daug kalbamės ir finale, tai bet kas iš mūsų galim taip atsidurti už grotų. Siūlau susirasti video, dabar keliaukim prie pagrindinės temos. Aš galvojau, kaip ją pristatyti, aš manau, kad geriausiai šitą temą už mane pristatė štai šis jaunuolis. Slavas, noriu tavęs paklausti, kadangi dabar labai madinga skiepytis, ar tu jau pasiskiepėjai nuo pražūtingų ligų, tai yra vėžio, AIDS, živ, tuberkuliozės, ar jau įgavai tam imunitetą? Oi, blemba, taigi dar neišrado per 100 metų jiems skiepų, o per metus laiko visą žmoniją baigia suvakcinuoti nuo kažkokio tai koronaviruso. Išrado per metus, o nesugeba išrasti nuo šitų. Kažkodėl keista. Ne, ačiū, man to nereikia.
Remigijus Janeliūnas iš Šiaulių, sporto treneris, 30 tūkstančių sekėjo Facebook'e ir tai yra populiariausias jo epizodas video kol kas. Daugiau negu 600 pasidalinimų, labai labai daug komentarų, na aišku, kad žmogus pataikė į dešimtuką. O taip. Na gerai, suskaičiuokime, kiek kartų galima pameluoti per 30 sekundžių. Vėžio, AIDS, živ, tuberkuliozės, ar jau įgavai tam imunitetą? Oi, blemba, taigi dar neišrado per 100 metų jiems skiepų. Užkrečiamų lygų ir AIDS centro informacija. Mergaitėms nemokami skiepai nuo gimdos kaklelio vėžio. Toliau žmogus kalba apie živ ir AIDS. Tarsi tai būtų dvi atskiros lygos, na jūs turbūt puikiai suprantate. Taip pat ir čia pavadinime matote, kad AIDS yra živ forma, o živ yra žmogaus imunodeficito virusas, kuris pirmą kartą oficialiai diagnozuotas 1981 metais. Na, visos istorijos nežiūrėsime, bet esminis turbūt dalykas mum yra tai, kad 2010 metais taip, yra sukuriama vakcina. Daktaras Kelly McDonaldas sukuria pirmą živ vakciną, kuri vėliau yra tobulinama ir nuo to laiko išėjo jau ne viena vakcina nuo živ. Nauja vakcina nuo živ daug žadanti. Tai yra straipsnis publikuotas vos prieš keletą mėnesių šių metų balandžio 24 dieną portale TV3 LT ir čia taip pat kalbama apie naują vakcinos kartą, kuri padeda tvarkyti su šia liga. Na ir ketvirtas, bet tikrai ne paskutinis melas, tai yra neva neegzistuojantis skiepai nuo tuberkuliozės. Taip sako ekspertas Remigijus Janeliūnas, kuris treniruoja žmones, treniruoja vaikus, teikia jam patarimus apie sveikatą, tai tiesiog galima jam priminti, kad tokia vakcina seniai yra išrasta ir jie skiepėmi visi vaikai Lietuvoje vos sulaukė 2-3 dienų amžiaus, dėl to, kad tuberkuliozė yra labai pavojinga liga, o skiepai labai efektyviai padeda su ja kovoti. O per metus laiko visa žmonija baigia suvakcinuoti nuo kažkokio tai koronaviruso. Išrado per metus, o nesugeba išrasti nuo šitų, kažkodėl keista. Ne, ačiū, man to nereikia. Penktasis melas yra, kad vakcina nuo koronaviruso yra išrasta per mažiau nei metus, o vat štai kitų sudėtingų lygų vakcinų per tiek laiko niekas nesugeba išrasti. Aš tik tai priminsiu, kad palyginimui jūs matėte panašią lentelę, kalbant apie živ, pirmasis pacientas ten buvo diagnozuotas 1981 metais ir jau 96-7 metais atsiranda pirmas pakankamai efektyvus gydymas vaistais, o 10 metais atsiranda pirmoji vakcina. Kai mes kalbam apie koronavirusus, su jais mokslas ir žmonija susidūrė žymiai seniau, tai yra 1965 metai, tai yra The Scientist lentelė. 65 metais yra nustatomas virusas B814, na ir jūs galite tiesiog pasižiūrėti, kiek tokių atvejų buvo. Jūs galite prisiminti ir patys, jeigu esate panašiai mano amžiaus 2003 metai, garsusis SARS, kuris taip visus išgąsdino, taip pat 2012 metai MERS virusas, na ir 2020 metai Kinijoje SARS COVID-as, taip vadinamas COVID-19 arba COVID-2, kaip čia nurodoma, kaip viena iš SARS atmainų. Taigi, kai mes kalbam apie vakcinų tyrimus, jie visą laiką buvo daromi ir tiesiog vakcinos adaptuojamos esamai koronaviruso formai ir ateityje bus lygiai taip pat, be jokios abejonės, skiepytis irgi gali tekti dėl to, kad lygiai taip pat, kaip mes skiepėmės ir nuo gripo, atsiranda naujos atmainos, atsiranda nauji skiepai. Nesvarbu, kad jie sukuria kažkokias tai vakcinas, kurias reklamuoja, kad sau leidžiasi, taigi yra ir numeriai, yra ir partijos, yra ir vėl laikymai, tai atitinkamai tie, kas daro, tai patikėkit jie savo šeimų ir net nebando suvakcinuoti, sudėlioti, jie tik šneka gražiai. Na ir paskutinė lentelė, kurią noriu su jumis pasidalinti. Tai yra oficiali statistika, kaip keitėsi nuo 95 iki 2013 metų mirtingumas, kalbant apie živ pasaulyje. Tai yra 95-6 metais buvo išrasti vaistai. Vėliau 2010 metais mes jau kalbėjome buvo išrasta vakcina. Taigi iki to laiko jūs matote, koks buvo mirtingumas
Ir po to jisai mažėjo Jungtinėse Amerikos valstijose 88%, Ispanijoje 92%, Italijoje 87%, 94% Prancūzijoje ir taip toliau. Jūs tiesiog galite įsivaizduoti, kokį poveikį padarė medicina. Ir jeigu jūs būtumėte štai 95 metais, jums būtų pasirinkimas gerti šios vaistus ar negerti šios vaistus. 2010 metais naudoti vakciną ar nenaudoti vakciną. Ir jum kažkas sakytų, žiūrėkite, nereikia tikėti mokslo, nereikia tikėti medikais. Jūs geriau pasikliaukite štai tokiais sporto treneriais, influenceriais, kurie net nesugeba pasigūglinti prieš įrašinėdami video. Įsivaizduokite, kiek žmonių netektų savo gyvybės vien tik tai dėl tokių kvailysčių. Tai gali būti nurašyti ne dabar, taip, niekas dabar neskubės čia, vau, padaryti skerdyklų kažkokių, tai viskas iš to įvyks, žinot kada? Kai tavo vaikai negalės susilaukti vaikų. Kai tu dar labiau vargsi, norėdamas susilaukti vaikų ir šitoj vietoj, va tada ir prasidės tos mažėjimas. Nu, taigi nereikia čia iš karto išluoti, pastatyti tankų, ištraiškyti pusę žmonių, nors tą daro, matot, vis tiek skatina kažkokias, tai ten Europos Sąjunga ir visi kiti skatina kažkokias, tai susipriešinimus. Tai liūdna. Liūdna ir tiek. Statistika yra negailestinga, jinai labai aiškiai rodo, kad žmonės, kurie nesiskėpė, be jokios abejonės yra pavojaus šaltinis sau, taip pat ir aplinkiniam, nes mums trūks plyš reikia sukurti na, tą bendrą visuotinį imunitetą, jeigu pakankamas skaičius žmonių nepasiskėpė, be jokios abejonės mes turime pakankamai rimtų problemų kaip valstybė ir apie tai kalbėjo visi valstybės vadovai. Gitanas Nausėda dar vasario mėnesį kalbėjo apie tai, kad iki vasaros, iš pradžių buvo kalbėta pradžios, vėliau vidurio, Liepos 6 dienos, Lietuvoje turi būti paskiepyta 70% suaugusių žmonių. Probably. Galbūt. Taigi, iš to, kas pasakyta, galima padaryti svarbiausią išvadą, kad artimiausio ateityje svarbiausias iššūkis bus nebe vakcinos trūkumas, o sugebėjimas masiškai vakcinuoti mūsų žmonės, tam, kad optimaliai išnaudotumėme laiką ir galėtumėme visiškai pasiekti kolektyvinio imuniteto, na, sakykime taip, iki karaliaus Mindaugo karūnavimo šventės. Galime sau užsibrėžti tokį tikslą. Ir mes matome, kad visa tai virto tiesiog, na, fiasko. Taip pat atsakomybę turi prisimti ir vyriausybė, dėl to, kad net pusė suaugusių Lietuvoje šiuo metu paskiepyta nėra. Visi kalbėjo apie logistikos problemas, kad mes tiesiog neturėsime vakcinų, bet šiandien eurokomisaras Virginijus Sinkevičius pasidalino Facebook'e, socialiniame tinkle, savo paskyroje žinutė, kad Europos Sąjunga oficialiai yra aprūpinusi savo valstybės pakankamų vakcinų kiekių tam, kad būtų galima sėkmingai atlikti vakcinaciją. Problema yra kita. Problema yra tai, kad žmonės nenori, bijo eiti skiepytis. Tai yra, mes nerandam būdų, kaip juos įkalbėti. Turbūt darau kažką ne taip. Mes galime pasižiūrėti į kaimyninę Rusiją, kas tenai vyksta, kai pati valdžia, kai Kremlius oficialiai per visus įmanomus kontroliuojamus kanalus ilgą laiką žmonėm plovė smegenis, kad COVID-as yra nieko, kad jūs galite nesisaugoti, tai yra vakarų sugalvotos nesąmonės, na, o galų gale, kai atsirado Sputnik vakcina, buvo sakoma, kad viską tai išspręs ir nugalės. Paaiškėjo, kad žmonės prikimšti visų šitų nesąmonių tiesiog neina skiepytis. Ir dabar, kai Rusijoje yra mušami skaičiai mirštamumo ir iš tikrųjų valdžia susigriebė, kad tiesiog nebekontroliuoja situacijos ir rudeniopinai gali būti tragiška, žmonės vis tiek neina skiepytis. Nes jų įsitikinimas, kad liga jų nepalies dėl to, kad tai yra sąmokslo teorija, jokio COVID-o nėra, tai yra tiesiog sloga ir kad juos per skiepus kažkas tenai sudoros, jie nebegalės turėti vaikų, užkrės ar panašiai, ten implantuos čipą, jų sąmonėje tai yra rimtesnis argumentas nieko nedaryti, negu iš tikrųjų saugotis mirties. Ir Rusija yra mūsų kaimynė, supraskite, mes turime sieną su šita valstybė taip, kaip mes turime sieną su Baltarusija. Ir kai mes matome iš Baltarusijos plūstančius nelegalus, mes turime suprasti, kad mes galime turėti plūstantį virusą iš Rusijos. Tai jūsų problemos. Būtent todėl man ir atrodė, kad ši Mindaugo karūnavimo šventė šiais metais nebus labai linksma. Mes turime ir nelegalų, migrantų krizę, mes lygiai taip pat turime klausimus su vakcinacija.
Kokiusgi sprendimus gali rasti prezidentas? Iš tikrųjų, jų yra nemažai, galima galvoti, kaip asmeninių pavyzdžių labiau įkvėpti, važinėti, susitikinėti, vėlgi imtis lyderystės, tiesiog įtikinėti žmonės, kad tai daryti yra svarbu, juk galų gale tu esi šalies vadovas, už tave balsavo daug žmonių, tu esi moralinis autoritetas jiem. Ką daro Gitanas Nausėda? Tiesiog susikviečia į prezidentūros kiemą daug labai iškilių žmonių, kaip ir sako prezidentūra, tai yra tautos žiedas, tai yra labiausiai nusipelnę valstybei asmenis. Ir aš puikiai suprantu, kad labai didelė tų žmonių dalis, tai yra žmonės kviečiami tiesiog pagal protokolą institucijų vadovai, signatarai, Seimo komitetų vadovai, ten ministrai ir taip toliau ir taip toliau, gydymo įstaigų vadovai, universitetų rektoriai, žiniasklaidos priemonių vadovai. Bet yra dalis žmonių, kurie yra kviečiami tiesiog asmeniškai prezidento sprendimu. Ar juos kviesti, ar nekviesti, ką kviesti, sprendžia asmeniškai prezidentas. Ir man čia buvo įdomu pasižiūrėti. Galbūt bus pasikviesti kažkokie iškilus medikai, savanoriai, kurie savanoriavo ligoninėse, kurie galėtų žiniasklaidai paskleisti tą žinią, kad žiūrėkit, mes švenčiam valstybės dieną, mes švenčiam Mindaugo karūnavimo dieną, bet mes turime prisiminti, kad ir dabar, ir šiais laikais yra iššūkių, kurie mums yra svarbus visiems ir iš tikrųjų mes neturėtume užsimiršti. Mes turime prisiminti praeitą vasarą ir labai sunku rudenį. Ar mes norime tokio paties sunkaus rudens, ar vis dėlto mes galime tikėtis, kad viskas bus šiek tiek paprasčiau, kai mes pasieksime kolektyvinį imunitetą. Kas yra padaroma vietoj to? Na, nežinau, man asmeniškai tai suprasti labai sunku. Tu jei nori skiepykis, šunį paskiepik, o vaikus palik ramybėje. Atveš pas mus, sako mano Anyta, toliau nuo miesto ir nuo progreso. Kas yra visiems tiems kolegoms, kolegučiams, magistrams, mokslo daktarams ir profesoriams, kurie propagandą vadina mokslu? Ploja krikštaudami nusikaltėliams ir akivaizdžiai beprotybei, o į poziciją prieš prievartinį skiepijimą eksperimentinių preparatų nuo ligos, kuria didžioji dalis populiacijos beveik neserga ir kuris nuo jos nežada padėti, nepasivaržo kontrargumentuoti, nereikia būti amišu. Ha, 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 rimtai nesupranta, kas dedasi? Ir jeigu jūs slogavote ir televizija sako, kad sloga tai yra vienas iš COVID-o simptomų, tai jūs ir susirgsite to COVID-o, žinokit. Susirgsit konkrečiai. Nežinau, man asmeniškai tai yra labai įdomus pasirinkimas. Jurga Lago tai yra juvelyrė, kuri gyvena Ispanijoje ir nežinau, kaip jinai savyje randa jėgų gyventi Ispanijoje, nes iš tų skundų apie tai, kaip ritasi į didžiulę nuokelnį Europos Sąjungą, kaip čia viskas supuvę, kaip toje Ispanijoje vyrai yra moteriški ir taip toliau. Na, aš nežinau, iš tikrųjų, turbūt sudėtinga ten gyventi, būtų žymiai lengviau Lietuvoje arba Vengrijoje, kuri yra pavyzdys Jurgai, bet jin kažkaip renkasi tą supuvusią Ispaniją. Kodėl taip darai? Nida Vasiliauskaitė irgi žmogus, kuris save labai linkęs buvo pozicionuoti anti-sistemai, anti-valdžiai, ar ne? Jinai labai dažnai ir dabar mėgsta papamokslauti iš tikrųjų, kad kiekvienas turi teisę priešintis vat, valdžiai, politiką nušvilpti ir taip toliau, su kuo aš visiškai sutinku. Aišku, kol tai neliečia Gitano Nausėdos, nes kai tu nueini tą patį elito vakarėlį, tampi jo dalimi, gauni štai tokią prezidento malonę, paskui bus labai sudėtinga pasakot, kad tu esi objektyvus, kad tu esi nešališkas, nes šališkumas yra visiškai akivaizdus. Aš gavęs tokį kvietimą, nebūtinai tai būtų Nausėda, bet koks politikas, paprasčiausiai jo atsisakyčiau. Kodėl? Todėl, kad man atrodo, kad eiti į tokį balių iš principo reiškia save pasmerkti vienai stovyklai. Dabar prezidentas savo stovykloje tikrai turi keletą žmonių, tarp jų ir Lago bei Vasiliauskaitė, bet man klausimas, ar čia yra labai didelė pergalė. Kodėl? Todėl, kad du dalykai. Pirmas dalykas, jau sakiau, Gitanas Nausėda tokiu būdu labai aiškiai parodo, kad jo žinutė mažų mažiausiai yra dviprasmiška. Viena vertus, jis pats aiškina, važinėja po visur ir kalba apie tai, kad reikia skiepytis kuo daugiau, kita vertus, jo aplinka sako, kad skiepykite šunis, bet ne vaikus, ar ne, ir kad visa tai yra kažkokia schema, afera ir rimti mokslininkai COVID rimtai nežiūri. Kitas dalykas, kodėl man atrodo, kad tai yra pakankamai toks keistas pasirinkimas, man buvo įdomu pasižiūrėti, kaip šitos ponios atidarbinėja darbotvarkę. Išėjusios, jos abi pasidalina praktiškai identiškais Facebook'o įrašais, jos perskaito 10 000 žmonių. Ir visose įrašuose yra lygiai tas pats, jos padėkoja prezidentui, kad nereikėjo laikytis atstumų ir dėvėti kaukių. Tai yra, kai mes kalbam apie tai, kad yra problema įtikinti žmonės skiepytis,
Aš šios ponios padėkoja prezidentui už tai, kad nereikėjo dėvėti kaukių renginyje. Pirmiausia, tai yra absurdiškas įrašas savaime dėl to, kad ne prezidentas sprendžia. Lietuvoje tai nėra Baltarusija, tai nėra Rusija, tai nėra, nežinau, kokios nors rytų šalis arba Azijos šalis. Lietuvoje prezidentas yra toks pat žmogus kaip ir visi kiti, kuriam galioja tie patys įstatymai. Jeigu būtų įstatymai, kurie numatytų kažkokius atstumus arba kaukių dėvėjimą, prezidentas negalėtų jų pakeisti. Be jokios abejonės, dabar mes žinome, kad tikrai karantinas yra atšauktas, tos sąlygos yra sušvelnintos ir ne ekstremali situacija liko, galbūt karantinas jau ir nebegrįš. Tikėkimės, bet tikrai prezidento nuopilno, kad renginyje nereikia dėvėti kaukių nėra ir man klausimas, kodėl apskritai tai reikėjo akcentuoti. Dabar praėjus tiek laiko, jo populiarumas neabejotinai yra kur kas didesnis negu buvo iš pradžių, ne tiek dėl to, ką darė jis pats, kiek dėl to, ką darė ta priešinga pusė, ką darė Ingridos Šimonytės vyriausybė ir šalininkai. Galima sakyti, kad na, tiesiog nukrito kaip dovana iš dangaus jam galimybė turėti didžiulę visuomenės paramą, netgi nieko ypatingo nedarant, tiesiog atsistojant kitoje pusėje, nei tie, kurie daro kažką labai ypatingai blogo. Na, čia du dalykai. Nida Vasiliauskaitė kalba apie prezidentą, man klausimas iš karto yra, tai kągi labai labai blogai šitam kontekste daro Šimonytės vyriausybė, kurios gerbėjas aš taip pat nesu, Šimonytė mane vadina propagandistu, Gabrielius Landsbergis užblokavo Facebook'e, jau seniai tą padarė ir Ramūnas Karbauskis, taip kad kai visi kritikuoja yra labai gerai ir aš esu linkęs prezidentą kritikuoti, o ne laižyti jam vieną vietą, ką daro Vasiliauskaitė ir lago labai nuosekliai, pasižiūrėkite tiesiog šlovinimą prezidentą. Ir būtent todėl, aš manau, jisai pasikviečia jas, na tai yra tam tikra kyšio forma, kai tu tiesiog politinė korupcija, kai tu savo artimų žmonės iš valstybės biudžeto rengiamame vakarėlėje, kuriame yra tikrai labai aukšti pareigūnai, labai aukšti institucijų vadovai, tu jiems suteiki statusą, tu jiems suteiki galimybę tenai būti ir parodyti, kad štai jie yra arti prezidento. Dar vienas labai įdomus dalykas yra tai, kad net ir pačios influencerės pripažįsta, jog Gitano Nausėdos, Lietuvos Respublikos prezidento, populiarumas ateina iš nieko neveikimo. Jisai tiesiog stovi kitoje pusėje, arba kitoje pusėje medikam, atnešęs ir ant žemės sudėjęs kučiukus ir tai tampa viena iš simbolinių nuotraukų neveikimo pandemijos metu, kai reitingai krito. Dabar tas neveikimas pasireiškia tuo, kad, pavyzdžiui, nesprendžiamos problemos, apie kurias diskutuoja visuomenė. Ar tai būtų partnerystė, ar tai būtų ta pati migracijos krizė, nors vėlgi Gitanas Nausėda yra vyriausias ginkluotojų pajėgų vadas, visa tai nugula ant žemesnių institucijų vadovų, ant žemesnio rango politikų ir taip toliau. Aš nežinau, ar tai ilgai padės išlikti populiariam. Prezidentai įprastai yra populiarūs Lietuvoje taip pat. Bet man klausimas yra ne politinio reitingo. Man klausimas yra net ne tai, ar prezidentui pavyks antrą kadenciją laimėti. Man klausimas yra, ar būtų patogu sėdėti kėdėje, kuri būtų tiesiog ant krūvos žmonių kaulų. Nes vakcinacijos klausimas tai nėra politinio reitingo klausimas. Tai yra klausimas, kad jeigu mes nesugebėsime to padaryti, mes tiesiog turėsim didesnį skaičių mirusių asmenų, mes turėsime užgrūstas ligonės, mes vėl turėsime tuos pačius savanorius, kurie eis, darys ten savo darbą, padės tiem žmonėm, kurie yra kritinėje situacijoje, na, o tokie kaip Orlauskas toliau iš jų tyčiosis, nežinau, darys kažkokias šou laidas ir visą laiką atsiras tų, kurie jam pritars. Man asmeniškai tokia perspektyva nepatinka. Ir dar vienas dalykas, aš norėčiau išlikti kritiškas visiems, kai aš matau tuos žmonės, kurie save pozicionavo kaip labai drąsius, sakančius tiesą ir taip toliau, kurie dabar tiesiog tyliai susigūžia kaip kačiukai kamputyje, kalbant apie prezidentą. Jis vienintelis šiuo metu simbolizuoja viltį. Štai tokia viltinga epizodo pabaiga ir aš irgi pasidalinsiu savo viltimi. Aš labai tikiuosi, kad mes neaukosime mokslo vardan politinio reitingo. Aš labai tikiuosi, kad žmonės, jeigu tai klausimai susiję su jų sveikata ar net gyvybė, labiau pasitikės medikais negu žinioniais, influenceriais, politikais. Aš labai tikiuosi, kad mes vis dėlto sugebėsime savyje rasti jėgų ir proto ir tą
tikslą, kurį mes buvome užsibrėžę iki mindauginių 70% suaugusių vakcinuoti, mes jį pasieksime bent jau iki rudens. Jeigu ne, tai bus pralaimėtas mūšis ir tai pralaimėjimas bus bendras ir Šimonytės, ir Nausėdos, ir Karbauskio, kurio apskritai nebėra Seime ir kuris nusiplovė rankas. Tai man kvepia labai negražiais dalykais. Na ir visiškai paskutinis dalykas. Jūs matėte, kad ant mano stalo, šalia ant mano palangės, koks šis stalas, gulėjo Gedvydo Vainausko knyga Redaktorius. Testamentas. Aš jos dar perskaityti visos nespėjau, bet manau, kad tai padarysiu artimiausiu metu, galvoju gal net epizodą tam skirti, bent jau pasidalinti savo įspūdžiais. Žinau, kad šitoje knygoje ne vienoje vietoje suminimas ir aš, čia minima labai daug žmonių. Vieną vietą aš pasižymėjau, štai ką rašo apie mane Gedvydas Vainauskas. Aš irgi esu porą kartų kalbėjęs su Skirmantu Malinausku, 133 puslapis, kas nori patikrinti, kad citata yra tikrai tiksli. Net kalbėjau jį ateiti dirbti į Lrytas LT portalą, bet kai jis iškėlė sąlygą, kad niekas neturi kištis į jo darbą ar patarinėti, tokios minties iš karto atsisakiau. Tai atspindėjo jo mąstymo ypatumus. Tai iš tikrųjų mane Gedvydas Vainauskas kažkada yra kvietęs tapti vyriausiu redaktoriumi portalo Lrytas LT. Ir iš tikrųjų aš paprašiau, kad turėčiau laisvę ir jam tai nepatiko. Tai, žinot, aš manau, kad tai pakankamai neblogas apibūdinimas mano gyvenimiškos pozicijos. Kodėl aš taip atsitavau šitame kontekste? O kva? Kodėl? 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 Todėl, kad aš per savo gyvenimą 40 metų supratau labai paprastą taisyklę. Yra gyvenime mūsų žmonės, kurie mums gali būti labai labai dideli draugai, ir paskui staiga virsti labai labai dideliais priešais. Aš prisimenu, kai aš dirbau 15 minučių, aš ten tikrai turėjau labai daug laisvės, paskui aš atėjau dirbti Sauliaus Skvernelio komandą, na, pavyzdžiui, tie patys konservatoriai, kurie dalindavosi su manimi informacija ir buvo mano geriausi draugai, staiga tapo mano priešai ir paskutiniai žodžiais mane ko neveikė. Atsimenu, frakcija kažkada reikalavo, kad aš atsistatydinčiau iš premjero patarėjo pareigų ir panašiai. Į visą tai aš žiūrėjau su humoru. Po to, kai aš grįžau vėl dirbti videoblogeriu, dabar jau valstiečiai man sako, žiūrėk, kodėl tu mus kritikuoji, tu dirbai Sauliaus Skvernelio vyriausybėje ir tu iki grabo lentos nieko blogo apie mus pasakyti negali. Nejuokaukit, aš visą laikę laikiausi tų pačių pozicijų, jos nesikeitė mano dirbant Sauliaus Skvernelio vyriausybėje, aš visą laiką oponavau tam pačiam Ramūnui Karbauskiui, kritikavau ir tą patį Aurelijų Verygą, dėl to ir netekau savo pareigų. Žodžiu, aš pamačiau vieną labai paprastą dalyką. Tavo paties apsisprendimai ir laisvė yra didžiausia vertybė. Kai tik tu pradedi bandyti prisitaikyti prie kitų žmonių nuomonės, kai tu pradedi ieškoti kuo daugiau draugų, tu paprasčiausiai baigsi viską prie suskilusios geldos. Aš, pavyzdžiui, dabar žiūriu į tą pačią Nidą Vasiliauskaitę, Jurgą Lago, žiūriu į šeimos maršo visus šituos organizatorius. Ir aš puikiai suprantu, kad labai greitai gali atsirasti tokia situacija, kai jie ims pulti tą patį prezidentą. Na, pavyzdžiui, prezidentas pažadėjo rudenį išspręsti partnerystės klausimą. Tai, kad šis klausimas būtų neišspręstas, yra gyvybiškai svarbu tą pačiam šeimų sąjūdžiui. Jeigu jis išsispręs, jeigu visi pamatys, kad žiūrėkite, niekas nesubirėjo, niekas nesugriuvo, viskas veikia kaip civilizuotame vakarų pasaulyje, partnerystės įstatymas iš principo tiesiog leidžia įteisinti, tai yra dar viena forma bendro gyvenimo, tai yra tai, kas dabar yra sugyventiniai, tiesiog jie įgyja papildomas teisinės garantijas. Na, pavyzdžiui, imti bendrai paskolą, na, skirybo atveju iš tikrųjų atsiranda tam tikri teisiniai saugikliai arba mirties atveju, jeigu nėra testamento ir taip toliau. Visi supras, kad tiesiog tai išsprendė dalies žmonių ir ne tik tai homoseksualių, bet ir tradicinių porų problemas, pavyzdžiui, jauni žmonės nenori dar tuoktis, bet pradeda gyventi kartu, jie visiškai laisvai gali registruoti partnerystę. Ir staiga toks didžiulis baubas, kuris buvo prisijaukintas, jisai dingsta. Staiga paaiškėja, kad visa tai buvo tik tai, na, sukurta tam, kad būtų galima mobilizuoti didelę žmonių grupę. Ar jūs manote, kad jeigu prezidentas tokį įstatymą pasirašys, tai šitie žmonės, kurie dabar jį labai labai giria ir toliau jį girs? Ne, tai bus tie žmonės, kurie jį labai aršiai puls ir sakys, žiūrėkite, nepateisino mūsų vilčių, nuvylė ir taip toliau. Kitas klausimas, koksgi yra asmeninis prezidento požiūris? Aš netikiu, kad tas pats Gitanas Nausėda
na, dirbęs Skandinavų banke, matęs pasaulio, žinantis kalbas, jo dukra studijuoja užsienį ir taip toliau, kad jisai iš tikrųjų, pavyzdžiui, būtų užkietėjęs homofobas ir antivakseris. Na, tai yra tiesiog neįmanoma. Aš neįsivaizduoju, kad jis pritartų Vasiliauskaitės arba Lago pozicijoje dėl skiepimuose, ar ne, kad galima skiepyti šunis, bet ne vaikus. Ir čia man klausimas yra labai paprastas. Ar prezidentas turės savyje drąsos tiesiog savo pačiam paaiškinti, kokios yra jo vertybės ir pradėti tas vertybės ginti. Bet man reikės jūsų pagalbos. Aš tikiuosi, kad mes iš tikrųjų pasieksime tą 70% rodiklį iki rudens. Taip pat visiems labai ačiū, kad žiūrite. Jūs galite nepritarti mano nuomonei, bet vėlgi jūsų dėka aš visą tai galiu daryti, ypač dėkingas esu savo patronams. Esu dėkingas už jūsų prenumeratą, už tai, kad spaudžiate patinka, komentuojate. Šiandien yra futbolas, taip kad visi, kurie žiūrės finalą Europos čempionato, tikrai na, linkiu, kad tai būtų įspūdingas reginys. Aš pats kitą savaitę esu Ukrainoje, kaip ir minėjau savaitės pradžioje mano patronam. Išskirtinis epizodas, na, o jūs dabar matote viršelį sekmadieninio epizodo, kuris pasirodys kitą savaitę, aš rekomenduoju jį pasižiūrėti, tai yra gera tema, tai yra tema apie milijonus, kurie tikrai to žodžio prasme keliauja į šiukšlių dėžę mūsų visų milijonus, didelės sumas. Ir tikrai pakalbinta daug žmonių, man asmeniškai buvo įdomu daryti šitą epizodą, neblogi atsiliepimai buvo iš patronų, taip kad aš pažadėjau jį parodyti ir savo pažadą vykdau, pasižiūrėkite, šeštadienį aš manau, kad jį sudėsiu tam, kad jūs galėtumėte dvi laisvas dienas jum patogiu metu ramiai pasižiūrėti, dar nepasenusią informaciją, visiems dar kartą dėkoju ir pasimatysime iki. Tiesa yra svarbu.